Ką juodi nelakstai? Tai palakstik juodi. Sveikučiai. Vakar buvom su bazėku pas daktarus. Ką sakė tau daktarai bazai? Sakė, kad arba reikia sportuot teisingai, arba operuot. Nes... Parodyk, ką tu sakė. Nes bazas turi šito klubo displaziją. Ir jam, kadangi skauda, jis perima viską ant priekinių kojų. Ir už tai taip vat stiebėsi ir neteisingai laiko galinės kojas. Nu tai aš taip ir galvojau, tai tik tai patvirtino mano spėjimą. Einam. Tai buvom sporto salėj šunų. Parodė pratimų, bet šiaip tai sakė vaikščiot į kalną kopt. Vasarą nelabai turim laiko su bazu vaikščiot. Tai kiek ryte porą kilometrų, vakare porą kilometrų. O tokiam šūniui mažai tiek yra. O jisai vienas nevaikšto, nebent avis vaiko. O viskai vaiko, tai biški kitas sportas. Operacija yra kraštutinis variantas. Jeigu jūs gyvenat bute ir neturit galimybių vaikščiot, tai išoperuosit ir atseit bus gerai. Nebus gerai. Kitiem atrodo, kad operacija, o po operacijos jau tada galima pradėti sportuot. Tai galima iki operacijos pradėti sportuot. Kaip man, pavyzdžiui, 16, kiek man metų buvo, sako, stuburo išvarža, nu tai ką, operuoti reikia. Mhm. Tai įsivaizduokit, būčiau nuo 16 metų susigadinę savo gyvenimą, paklausęs daktarų, tų, kur poliklinikoj būna. Tolimesnius tyrimus darėm. Nu ir daktaras sako, nu taip, tai yra vienas variantas operuotis. Bet jaunam žmogui nerekomenduoju, nu sportuok. Ir vat per tiek laiko, ką aš išmokau, kad stuburo pagrindinė problema yra pas tuos, pas ką yra pilvas. Jeigu pas žmogų nėra pilvo, ant pilvoje, pavyzdžiui, yra raumenų vietoj lašinių, tai vadinasi, dažnu atveju tam žmogui nugaras neskauda. Todėl, kad kai sportuoja pilvas, tai sportuoja ir vidiniai raumenys stuburo nugaros. Tai va, išsioperuot visą laiką spėsit, bet išsioperavę nebegyvensit to gyvenimo, kaip gyvenot iki operacijos. Taip ir bazui. Reiks daugiau vaikščiot, nu ką. Pratimus daryt. Jeigu jau tai nebepadės, nu tai taip, tada operacija, bet operacija turi būti kraštutinis. Čia ko gero taip pat ir su vaikais yra, kad jeigu mes jiem leidžiam aukti nekoreguodami stovėsenos, eisenos, nemokydami pratimų, tai greičiausiai jie išaugs. Nu, neteisinga laikysena turės. Jeigu nesportuos, nu, tai kitaip išsivystys raumenis, sanariai gal netgi. Tai ir su šunim, nu, turi užsijimt. Šuo nėra pakabukas. Tai šita serija bus tokia pasakojimų serija, nes nieko nedirbu. Apie tą beriminę žemdirbystę. Tai seniau, kai deklaruodavom pasėlius, klausdavo, ar taikai beriminę žemdirbystę. Ta prasme, ar ne, ar žemės. Ir visi galėdavo pasirinkti arba taip, arba ne. Nieks netikrindavo, ar tu ari, ar ne. Ir tiesiog tai buvo, dabar kaip suprantu, tai buvo statistikos rinkimas. Tiesiog. Nei pinigų duodavo, nei kažką darydavo, tiesiog, na, arba arė, arba ne. Tai dauguma deklaruodavo, kad arė. Nes, nu, o koks skirtumas? O jeigu aš uždėsiu, kad neariu, tai paskui man nebeleis ar. Tai va, dėl to taip darydavo žmonės. Ir tiesiog buvo iškreipta statistika. Nieks vėlgi nepasikonsultavo su ūkininkais, nepaklausė ūkininkų nuomonės. Tiesiog statistika atliekama yra Vilniaus dangoraižyje kažkur, į kaimą nevažiuojant, kaimą neklausiant, tai už tai taip pat ir prisidirba patys paskui. O nuo to kenčiam mes. Tai, nu, man tai kvaila atrodo, kai kūrė mum įstatymus, nors mūsų neklausė niekas. Tai va, tai už tai ir plotai
keičiasi ir galų gale, jeigu 10 eurų bus skirta prie už tai, kad tu taikai tausojančią žemdirbystę, tai jeigu gausi 10 eurų, tai galėsi džiaugtis. O 10 eurų tai yra lygo 3 euram paramai už avį. Gal nesityčiokit tada iš vis. Ir taip čia iš dalies yra pačių ūkininkų kaltė. Kaip ir buvo su nuomos kainom, kad nedeklaruodavo nuomos sutarčių, kad tiesiog, nu, pigiau, nu kam slėpt, kad mokesčių mažiau mokėt, tai ten keliolika eurų gaunasi, tai bet paskui, kai komisija nuvažiuoja į Europą ir sako, mum reikėtų didesnių tiesioginių išmokų mūsų ūkininkam, o kam jam reikia, nu, tai nuomos kaina, tai pažiūrėkite savo nuomos kainą, pati mažiausia Europoje. O blemba. Tai mėgstat labai skaičiukus jūs, taip? Tai žiūrėkit, dabar paskaičiuosime šį kartą, kadangi aktualiai yra šienas, tai vat, kaip ūkiai į minusą eina, nesuprantama kitiem, tai pabandysiu užvesti jūs ant kelio. Tai įsivaizduokit, mes turim vieną hektarą pievos, taip? Čia nėra mūsų pieva, čia yra žmonių pieva, kurie gauna išmokas už tą pievą, kad ją nusmulkina, ten, aišku, smulkint galima tik 30%, visą kitą reikia nupjauti ir išvežti. Ir sako, pjauk už dyką, imk vaikelį, pasimk už dyką, tau nauda bus. Tai pažiūrėkim, kokia nauda bus man, kitam ūkiui, kuris gyvulius laiko, pjaut. Tai nusipjaut vieną hektarą mums kainuoja 50 eurų. Čia mes dabar kalbu apie paslaugos teikimą, paskui įvertinsim savikaina. Tai 50 eurų kainuoja nupjauti tą hektarą vieną. Vartyt šiemet kaip ir nereikia, tai vieną darbą sutaupom. Sugriebt kainuoja mums 30 eurų. Supresuot vieną ruloną, aš imu 8 eurus, kiti 7, kiti 9. Tai viduriukas. 8 eurai vienetas. Kiek pinigų? Ir dabar įvertinkime tai, kiek mes turim žolės. Tai mes žolės turim maksimum 2 vienetus iš hektaro. 2 rulonai. Tai paskaičiuokim. Suskaičiavot? $48 eurai vienas rulonas. Tai įsivaizduoja? Jeigu paimt savikainą šitų darbų, tai nu, reiktų atmest 20%, manau, ir tai būtų savikaina. Kaip jums atrodo? Ar verta mums važiuoti šienaut? Ir ar mes tuos du rulonus po 48 eurų sušėrę gyvuliam atgausim jos? Vargu. Net ne vargu, o tikrai ne. Kaip ir su mūsų krautuvėlė Zarasuose, taip pat ir čianai. Tai aš jau, vat, matydamas tą skaičių, žinau, kad tai yra nuostolis. Kam tai daryt? Nes gyvulys, negali gyvulio pasakyti. Šiemet jūs nevalgysit, ok? Arba tada visus reikia parduot. Ir baigtų ūkį gyvulininkystės, arba už tokią kainą darytis rulonus. Ir tai va, tai idėja tokia yra, kad tas ūkininkas, kuris pats nedirba, jisai gauna 80 eurų tiesioginė išmoka už tą pievą, kad ją nušienautų ir ją sutvarkytų. Tai jeigu jisai mum atiduos 80 eurų, nu, ta prasme, sumokės už darbą, kurį jisai turi atlikti, tai viskas ok tada būtų. Tada mum kainuotų po 8 eurus pasidaryti ruloną. Nu, dar plius parvežimas tų rulonų, nepamirškim, kad irgi kainuoja surinkimas, sandėliavimas. Tai šitą pinigą žmogus galvoja, kad čia jam pašalpa yra, kad jisai, nu, čia jam turi likti 80 eurų, bet iš tikrųjų tai ne. Neturėtų tai būt, bet, nu, dar taip yra. Aišku, jeigu tas pievas, kur aš pernai pjaudavau ir šiemet suvarė, būčiau pjovęs, tai būtų viskas buvo gerai, bet jas suvarė, apsėjo ir baigėsi.
pastebėsit, tai čia dvi tokios ausys turėtų būti. Per mažiau nei savaitę atkeliavo taksi 9 autobusais 4. Nu gana čia verkt. Važiuojam laistyti. Visko pasėlių visų laistyti, viską dabar palaistysiu. Wow, tik tai ne iš ežero gal, iš krano geriau laistyti javus. Tai va tame reikalas, o iš kur laistyti? Iš ežero, iš upės, iš bokšto, vandens, ar iš kur? Aš irgi nežinau. 20 mm. Tai yra 200 litrų į kvadratinį metrą. Mėnesio norma yra 70 mm. Pabandysim tiek prilaistyt? Ne. Tai aš ne pasėlius, o kelią laistysiu. Kad nedulkėtų. Ha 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 ha. O jeigu rimtai, tai savo gražiąją tobuląją veją laistysiu. Nes už langą neišeina prilaistyti tiek, kiek jai reikia. Tai aš ją palaistysiu normaliai. Va taip reikia laistyti. Vieną pravažiavimą, 10 tonų, 10 tūkstančių litrų vandens. Tai įsivaizduokit javam. Nu tai čia va, palaisčiau, nu tai per 2 dienas 3 ir išgaruos. Nu neišgaruos, nu susigers, bet ta prasme tai reiktų kartot kas savaitę. Va tai va, ką aš ką tik padariau. Nu ir kaimynui palaistykim, kad nedulkėtų labai jam čianai pro namus gilaksto. Nu ir čia, kad nedulkint daugiabučio, tuo pačiu, kad jau vežu vandenį galiu ir nupilt, kaip sakant, negi gaila. Antra bačka. 3 bačkos. O taip va elgiasi perdžiūvus žemė, negeria vandens, tiesiog stovi vanduo kurį laiką. Tai vis tiek susigers, bet kiek laiko truks? Liktai jau 5 bačka išpilta. Penktadienį bus artojų varžybos, o aš ten būsiu ne artojas, o operatorius. Varysiu su runneriu parodyt pakovot su kitais gamintojais, nes išdrys stot runneriui koja kojon, kaip sakantis, ir kiti gamintojai, tai atvažiuokit į šitą Vilniaus rajonas, Arklų kaimas. Nu, ten artojų varžybos Lietuvos vyksta, vyks. Kiekvienos puslapį yra parašyta kur, tai atvarykit palaikyt mane. Dėsiu skust. Žiema iš tvenkinio, vasara į tvenkinį. Biškį apie vetrinės užvesiu jūs ant kelio. Tai penktadienį susitinkam, įsikūrėm. Nu, tai neskubėkit nuo kokių 6-7, atvažiuokit. Skoteka, nakvynė. O šeštadienį visą rytą programa. Tai programa bus mankšta, pusryčiai, varžybos badmintono, vaikam frisbio treniruotė, varžybos tokios bandymas. Tada vaikam arba ne vaikam, arba dideliem, arba mažiem vaikam užimsime meno erdvėje, mama kažką tai sugalvos. Mažiem vaikam bus būtų aparatas, bus batutas. Bus koncertas gyvo garso, repo. Tada bus vakaro pokalbis su manimi. Mane pakalbins. Galėsit užduot klausimų man ir aš atsakysiu jum. Tai aš dėl to stengiuosi tavęją tokią išsaugot, kad visi išgriusit vėjo ir klausysit mano pasakojimų. Tada diskoteka vakare. Ir viskas, nu vakare iki ryto, kiek norėsit, tiek palevosit, tiek diskotekinsit. Palapinių miestelis bus toliau nuo muzikos, tai turėtų netrukdyti jų miegot.
Ai, pietus, pietum košė, pusryčiam sriuba. Vakarienę pasirūpinkit savo, ką pagrilint, su muštiniu kokiu pasimkit, nu tai aišku, pagrilinsit, jeigu turit noro malkų duosiu. O sekmadienį iš ryto žygis trumpas, nu trumpas 10 kokių kilometrų pražygiuosim ir skirstysimės. Tai va daug maž taip atrodys programa, kad įsivaizduotumėt, būtinai užsiregistruokit. Aprašyme yra mano puslapis petrasjauciūnas.lt. Užsiregistruokit, kad žinočiau, kiek porcijų reikia sriubos porcijų košės, kiek parkingo padaryt, kiek nakviniai vietos paskirt. Ir gali būt, kad priimsiu tik tai tuos, kurie bus užsiregistravę, kad nebūtų paskui kažkas sužinojo, kažkokios tai, nu, kad žinočiau, kas atvažiavo pas mane mažą ką, ko reikės paklausti paskui paskambinti. Nu, pakaksa tai visą ežerą išsirupsiu. Aišku, neišsirupsiu, bet tai rytoj. Ir kaip pripilė ant vėjos, negalima per ją važinėti, dėl kad vėžas išsimins. Tai vat per naktį, jeigu susigersi, jeigu nebus tokių balų, kuriuose galėtų prasėsti ratai ir paskui būti nelygu, tai tada dar rytoj papilsimą. Dar vakar pamatė, kad laistau vėją ir visi jau rašo, taigi savaitgali lietus, kam tu laistai. Šiandien ryte atsikeliam. Koks lietus? Kada lietus? Nebebus lietaus savaitgalį. Nu va, va taip atrodo sausra. Nu va, išdegęs plotas. Čia derliaus nelabai bus rasta. Man labai keista, kaip vat niekada nebuvo kvietrugių čianai sėta. Prieš tai susėjama, ja irgi kvietrugių nesėjau, o jų pridygė. Tai čia taip selekcija vyksta ir visur, va, kvietrugiai. Perki sėklą sertifikuotą brangę ir gauni vaką. Nu, tipo, 95% iš šiukšlingumo. Tai ir yra 95, o 5% kitų kultūrų gali būti, ko gero. Tada galvoji, kad pasidauginsiu savo, sėsiu kitą metą užaugai ir žiūri, kad pusė per pusę, tada gaunasi jau. Žiūrėkit, šuo žydi. Šiukšlinėlis. Žodžiu, grikiai žydi, ridikas žydi, ta prasme, ridikas net nesistengia paaugt. Jis iškart puolė žydėt, todėl, kad jis jaučia, kad nieko gero jam nebus. O, ridikai. Ridika labai apstoja vabalai, baisiai, va. Kaip rapsa panašiai. Tai čia iš jo tikrai nieko nebus. Grikiai dalis nušalo, dalis užsiraitė va nuo sausros. Irgi nieko gera nebus. Pykdžiolės tik tai auga. Pykdžiolėm problemų nėra. Tai žodžiu, čia paauginsim kokį mėnesį dar. Ir tada visą šitą va dubiliukus, svidrė, jie užaugs, bujos ir nupjausim ir susuksim į ruloną. Turiu tokią mintį, nes visą laiką tai būna. Paskelbė ekstremalią situaciją ir tada pūdimus leidžia šienauti. Tai aš čia norėjau deklaruoti kaip ridiką su įseliu. Už tai gaučiau papildomą pinigėlį. Bet turbūt deklaruosiu pūdimą, nes pūdimas šitagi negamybinė veikla. Jo, tai įsivaizduokit, jūs darot verslą ir jums sako, kad 5% nuo verslo turi palikti. Nieko ten nedaryt. Tai tas negamybinis plotas mano, iš kurio negausiu jokio pelno, jokių produkcijų negaminsiu. 5% nuo ūkio, tai yra 10 hektarų. Ir su mintim deklaruosiu, kad leis nusipjauti jį. Taip, žemės ūkis irgi verslas. Parodykit man verslą, bent vieną, kuris vat šitaip nuo dangaus priklauso, kad jeigu nelis, tai jūsų verslui... Parodykit. Palangos verslininkai. Kai fainai po vieno laistimo gero paliejimo iškart spalvą atgavo žolė.
ir po išrytova rasa ant žolytės, nes drėgna apačioj žemė. Liuksas, tai dar šiandien paliesim ir tikėkimės bus liuksas. Bazėkai, ką tau daktarai sakė? Reikia plaukt. O tu mėgsti plaukt? Oi, labai mėgsta plaukt šuo. Niekada neplaukia. Opa! Važiuojam dar palaistyt biškį. Taip, galima ir iš prūdo imti vandenį, bet galima ir neimti iš prūdo vandens. Prie tvenkinio jau eilutė formuojasi po biškį. Va čia yra laistimas. O nesušlampė, purkšt, purkšt. Tai dabar taip, nu, normaliai jau taip priliesiu, kaip per liūtį gerą. Ir tada žemė atsigaus ir tada vėl galima bus po biškį laistyti. Nes tas laistymas po biškį jau nebepadeda. Jau tiek jinai perdžiūvus žemė, kad viskas, kol vienoj pusėj palaistai, su šlanga kitoj pusėj išdžiūna jau. Ir šiuo metu paskaičiuota, koks yra kritulių deficitas žemės ūkiui. Nu, taip, apskritai deficitas, bet žemės ūkyje išreikštas. Tonom. 850 tonų į vieną hektarą yra deficitas. Šita bačka yra 10 tonų. Nu tai, nu daug maž 10 tūkstančių litrų. Nu tai ten paklaida jau nebesudaro čia didelio skirtumo, tonos ar litrai. Gal reiktų nueiti ištraukti kokį nors savioką iš tvoros. Ką čia durniau darai? Labai gudrus aviokas, labai. Jo, tai ganykla ne kažką atrodo. Norėjai kolūkiečio rapsą suėst, aviok. Taigi žinai, kad paduos tave į teismą. Ačiū, kas pasakys. Dar reiktų stogą palaistyt, nes neauga nieks. Bet stogo ir buvo tokia mintis, kad auktų tai, kas sugebės aukt. Nieks nesugeba kitaip sausa net ant žemės aukti, tai ką čia kalbėti apie stogą. Pamečiau skaičių, bet 15 kokių bačkų išpyliau ant vėjos, tai kart 10 labai daug vandens ir tai yra vienas kartas ir tai ketvirtis mėnesio normos tik tai tėra lietaus, kiek šiaip dažniausiai iškrenta dažniausiai, bet nebūtinai visada. Tai va, gražinam bačką ir tikimės, ten va, debesuojasi taip, bet lietus lis, nebejuokaukit. Apie mano grikių technologiją, tai ne, kai sausa jinai nepasitvirtina, grikiai nesudygo, sudygo, bet labai nevienodai, nukepė kai kurie, tai žodžiu. O pernai, kodėl tai pasisekė su grikiais, su tokia technologija, todėl, kad sakykim, vakar, nu, pernai vakar pasėjau, o sekančią dieną 40 mm lietaus buvo, tai negalėjo nesudygti, ten ir ant delno laikomi būtų sudygę po tiek lietaus. 14 dieną pernai 40 mm buvo, 15 dieną 50 mm, tai 90 mm per 2 dienas, tai yra daugiau nei mėnesio norma. Va, tada tai lyjo, gera prisimint, kai viskas plaukė, kaip karosai migravo iš vieno tvenkinio į kitą. Kažkokia tyla prieš audrą. Būtų gerai. Gerai, ačiū, kad žiūrėtų. Iki. Viso gero.